Taigi sveiki, šiandien kalbuosiu su profesore Dalia Leinarte, kuri yra jau trečią kadenciją yra Lietuvos atstovė Jungtinių tautų konvencijos dėl visų formų diskriminacijos moterims panaikinimo komitete. Labai smagu, kad ne tik turime Lietuvos atstovę Jungtinių tautų komitete kovojančiame prieš visų formų diskriminaciją, bet ir 2017 metais pasiekusią pirmininko pozicijos ir 2018 metais patekusi pasaulyje įtakingiausių lyčių lygybės politikos skleidėjų Olimpą. Tikiu, kad jūsų pavyzdys gali kvėpti ir kitas moteris kovoti už lyčių lygybę ir galbūt jūs galite pasidalinti, kas jūs įkvepia kovoti ir pasiekti tokių aukštų rezultatų. Ačiū labai už šitą klausimą, kuris yra man labai artimas. Kadangi iš tikrųjų į moterų teisių aktyvizmą, į pilietinės visuomenės gretas, aš atėjau labai anksti, praktiškai 90-ųjų viduryje ir labai natūraliai. Todėl, kad iš esmės aš esu akademikė, aš esu istorikė, istorijos profesorė, apsigynusi disertaciją 1996 metais ir prieš tai ilgą laiką tyrinėjusi būtent moterų istoriją, Lietuvos moterų istoriją ir šeimos istoriją. Tai mano pagrindiniai tyrinėjimai fokusuojasi ties 19 amžium, tačiau vėliau iš tikrųjų aš nekeičiau temų, tai ir liko ta moterų istorija ir šeimos istorija, ypatingai vyrų ir žmonų santykiai, tėvų ir vaikų santykiai šeimoje ir moters padėtis šeimoje 19 amžiuje, tai ir buvo mūsų tradicinė lietuvių šeima, katalikų bažnyčios įtaka šeimos gyvenime. Tai šitie klausimai pagrindiniai išliko, tačiau aš keičiau istorinius laikotarpius. Tai iš esmės nuo 19 amžiaus aš vėliau perėjau tyrinėti tarpukario lietuvių šeimą ir va dabar kaip tik pasirodys anglų kalba, išleista Didžiojoje Britanijoje knyga apie šeimą sovietinėje šeimoje. Tai, bet istoriko darbas yra iš tiesų vienišiaus darbas. Čia nėra apsisprendimo, kito kelio nėra, nes tu tik vienas gali skaityti knygą, tik vienas gali sėdėti ilgas valandas archyvose. Ir iš tiesų tai ir yra mano kaip asmenybės pasirinkimas. Ir man to visada reikia, jeigu net aš išeinu kažkur į didesnės žmonių grupės kalbėti, aš visada grįžtu į vienatvę. Tačiau kas įvyko? 90-aisiais metais ir vėliau prasidėjo visiška mūsų visuomenės transformacija, milžiniški lūžiai. Ir tas buvimas toks ilgus mėnesius vienam, kai aplinkui viskas šurmuliavo, kai buvo keliami nauji klausimai, ypatingai moterim, kai atsirado labai daug socialinių problemų. Ir viena tokių ryškiausių, tai prekybos moterimis atsirado problema, prostitucija iš tikrųjų viešėjo Lietuvoje. Tai jos šitie klausimai, jie natūraliai siejosi jau su tuo, ką aš dariau savo akademiniuose darbuose ir knygose. Tai buvo moteris, tai buvo jų gyvenimai, tai buvo tų šeimininių santykių kaita. Ir man natūraliai atėjo toks poreikis, kad turėčiau pasekti ir palyginti moters tą raidą per keletą šimtų metų. Ir iš tikrųjų buvo nepaprastai įdomu tiesiog analizuoti, stebėti, kaip mes atrodome, Lietuvos moteris, kaip atrodo jau 90-ųjų pabaigoje. Ir aš įsijungiau į pilietinės visuomenės judėjimą. Iš esmės su kolege, taip pat istorikė akademikė, mes įkūrėm vieną pirmųjų moterų organizacijų ir mes daug laiko, labai daug jėgų skiriame prekybai moterimis. Mes pirmosios įvedėm ir išvertėm šitą terminą į lietuvių kalbą, išleidome knygą ir netgi sukūrėme pirmą dokumentinį filmą apie prostituciją Lietuvoje.
kartu su nacionalinė televizija, kuris buvo pirmasis ir rytų Europoje. Tai čia man tiesiog labai natūraliai susisiejo mano akademinis darbas, jis padėjo man pagrindą tam, kad aš galėčiau iš tikrųjų labai plačiai ir visapusiškai žiūrėti į tos dienos problemas. Na, o po to, iš tiesų, po to, kai Lietuva 2004 metais tapo Europos Sąjungos nare, tai atsirado toks biurokratinis reikalavimas iš tiesų tą lyčių lygybę jungti į visas struktūras, institualizuoti ją. Ir tuomet socialinės apsaugos ir darbo ministerija tiesiog pasiūlė dar vėliau, po kažkiek metų, tai jau buvo 2011 metai, pasiūlė mane nominuoti, kandidatuojant į jungtines tautas. Nes už nugaros jau buvo daug darbų, kurie pradėjo, kaip minėjau, nuo 19 amžiaus tęsiasi iki visiškai šiuolaikinių Lietuvos problemų moterų teisių srityje. Ačiū Jums labai. Tikrai įspūdingas kelias, daug darbo reikalaujantis kelias. Ir kartu, vat, galvojant ir apie prekybą žmonėmis problemą, tikrai vat, norisi paklausti, viešoje erdvėje, vaizduojant vyrus ir moteris, ypač reklamose, egzistuoja stereotipai. Moteris dažnai vaizduojama kaip objektas, arba derinanti tada motinystę, sportą, veiklas, grožį, žodžiu, daug darbų viename telpa. Ar visuomenė turi vienodus lūkesčius moterims ir vyrams politikams, ir ar vyrams ir moterims taikomi vienodi standartai elgesiui, kompetencijoms ir netgi išvaizdai? Ir ar tai yra pakeičiama? Drįsiu pasakyti, kad ne. Ir tai matosi tai akivaizdu vien patyrinėjus statistiką apie moterų dalyvavimą politinėme gyvenime ar privačiam versle. Tai tas požiūris jau matosi rinkimų metu. Užtenka prisiminti, kad 2015 metais į savivaldybių tarybų rinkimus ir į merių rinkimus pateko 4 moteris. Tai tuo metu rašiau apie tai publikaciją ir tai atrodė liktai toks skandalingas faktas pasirodė, tačiau dėja. 2019 metais tų moterų meriute buvo 3. Tai iš tikrųjų, tai čia net nekyla toks klausimas, ar visa visuomenė yra pasirengusi lygiaverčiai vertinti vyrus politikus ir moteris politikus. Iš tikrųjų to nėra. Ir netgi spaudoje, jeigu nėra vykdoma valstybinių lygių politika, kuri gyvendintų tą lyčių lygybę valstybinių lygių, tai iš tikrųjų mes niekaip nepakeisim visuomenės požiūrį ir mentalitetų ir tų patriarchalinių tokių požiūrių, ką į moters ir vyro vaidmenis. Tai moteris visada liks labiau namų sferoje ir čia, sakykime, jai atitenka tas didžiulis vaidmuo, kaip ir buvo mėginama, na teisingai buvo mėginama pagerinti tą demografinę situaciją, suteikti moterims auginti vaikus 3 metus, apmokant tikrai gana dosniai. Ir tas buvo pasiekta, demografija pagerėjo, vaikų gimstamumas išaugo. Tačiau iš tikrųjų valstybė niekada nemėgino derinti labai išlėto ir labai spaudžiama Europos Sąjungos direktyvų, kad į tą demografijos gerinimą turėtų įsijungti ir vyrai. Tai iš tikrųjų moteris Lietuvoje tradiciškai jinai su daugeliu šimčių, bet jeigu kalbėtume apie visą visuomenę, apimant miesto ir kaimo socialinės grupės, iš tikrųjų moteris vis tiek jinai išlieka namų sferoje, jinai yra atsakinga už šeimą ir vaikų auklėjimą. Žinoma, jeigu jinai bus nepaprastai gabi, turės tikrai labai gerą sveikatą, jeigu ji turės partnerį, savo šeimą, kuri jai padės, ji kažkokiu būdu pasieks. Bet
to, kas yra daugelį vakarų Europos šalių, Skandinavijos šalyse, kur tai nėra palikta privačiam reikalui. Suderinti šeimą ir darbą tokiu būdu, kad moteris atrastų save ir politikoje, viešame gyvenime. To Lietuvoje nėra. Aha. Kalbant apie politiką, iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad gerėja lyčių lygybės padėtis. Seimo pirmininkė ir premjerė yra moteris, subalansuotas ministrų kabinetas, padidėjęs moterų skaičius Seime nuo 30 iki 38. Taip pat turėjom prieš tai dvi kadencijas moterį prezidentę. Ir susidaro įspūdis, kad padėtis kaip ir gerėja, bet ar visa tai nėra tiesiog iliuzija? Ir kokia iš tiesų yra moterų ir vyrų padėtis Lietuvos politikoje ir visuomenėje? Iš tiesų, tai jokių būdų nėra blogai, kad ir turėjome dvi kadencijas tokią ryškę prezidentę Dalią Grybauskaitę ir dabar mes turime iš tikrųjų ir ministrę pirmininkę, ir Seimo pirmininkę, ir ministrių turim pakankamą skaičių. Tačiau iš tikrųjų mes ir savo komitete Jungtinių Tautų komitete. Mes žinom, kad tai yra statistika. Jinai neatspindi. Tai yra gerai, tai yra pozityvu, bet už tos statistikos turi slypėti turinys, tai turi slypėti politika, lyčių lygybės įgyvendinimo politika ir tai turi paliesti žymiai didesnės visuomenės grupės. Dabar netgi kalbant apie statistiką, kurią jūs paminėjote apie moteris parlamentarės. Čia nėra labai daug ką didžiuotis. Čia yra tiesiog, na, toks padoresnis lygis. Nes pasaulinis lygis, įtraukiant visas Afrikos šalis ir Azijos šalis, kuriuose moteris istoriškai, jos tikrai daugeliu atveju lieka už viešo gyvenimo ribų šeimoje. Tai vat įvertinus globaliai vidutinis moterų parlamentarių procentas yra 25,5. Tai dabar, kad mes turime 27,7, tai čia yra, na, taip, toks sakau, padarumo lygmuo. Kroatija mus žymiai lenkia, aš nekalbu apie Suomiją, Švediją, Skandinavijos šalis. Mes esam tokiam, nu, tokiai nuolatiniai pradiniai stadijoje. Mes visada norime, kad lyčių lygybė būtų įgyvendinta, bet praktiškai mums nelabai sekasi tai daryti. Tai dabar lygiai taip pat galima kalbėti ir pateikti skaičius, kad moterų versle yra tikrai nepakankamai, nes mes turime tik tai apie 30% moterų, kurios vadovauja įmonėm. Ir dabar vėl žiūrėkime kaip. Jeigu tai įmonės yra susijusios su tokiais, na, kaip mes sakom, vyriškais darbais, kuriame kaupiasi pinigai, kapitalas, finansai, statybos, tarkime. Tai ten moterų yra apie 12%, žemės ūkio įmonėse apie 12-14%. Dabar įmonėse, kuriuose tradiciškai moteris visada nuo sovietmečio vyravo sveikatos apsauga, socialinė apsauga, tai jų ten yra ir apie 60% vadovių. Tai bet bendras skaičius 30 net neišpildo Europos Sąjungos direktyvos. Tai dabar tai net, mes net statistikos negalim, žodžiu, pasigirti netgi statistiką. Bet kodėl taip yra? Iš tikrųjų, aš jau minėjau, be valstybinės politikos mes nei tos statistikos pagerinsim, nei iš tikrųjų turėsime tą turinį. Ir kas iš tiesų dabar akivaizdu, kad vat, su naujaja vis dėlto koalicija, tai aš nekalbu liberaliojo sparno, bet iš tikrųjų konservatoriška tradicija, na, tai jinai natūraliai atnešė tokį, nu, lėtesnį, žymiai lėtesnį žingsnį įgyvendinant lyčių lygybę. Iš esmės, tarkime, jeigu Jungtinių Tautų žmogaus teisių taryboje
Prieš keletą metų buvo išrinkta lyčių lygybė kaip prioritetinė sritis, nes Lietuva kandidatuos netrukus į šią tarybą, tai lyčių lygybės neliko. Jinai nebėra prioritetinė. Mes turime socialinės apsaugos ir darbo ministeriją, kuri pas mus, na, neformaliai skaitoma ir lyčių lygybės ministerija, yra vyrų ir moterų lyčių lygybės komisija, kurią sudaro visų kitų ministerijų atstovai. Tačiau jau keletą metų ten nevyksta jokie susirinkimai, nebent aš nesu kviečiama, nors esu stebėtojos teisėmis ten daugelį metų. Tai mes net statistiką sunkiai atrandame spaudoje, nes kiti klausimai užgožia informaciją apie moterų teises, lyčių lygybę ir vis daugiau ultranacionalistinių grupių, radikalių grupių, jos pradeda vis garsiau sakyti, kad reikia atsisakyti Jungtinių Tautų konvencijos ir ypatingai tų dokumentų atsisakyti, kurie kalba apie lyčių lygybę. Ir aš nematau čia politinės valios, pradedant netgi prezidento rūmais. Kadangi prezidento žodžiu institucija pati pagrindinė, kuri galėtų duoti toną į lyčių lygybės įgyvendinimui tame formate, kuris yra suprantamas Jungtinėse Tautose ir Europos Sąjungoje, to nėra. Nes mano konvencija, SIDAU konvencija ir visos Europos Sąjungos direktyvos, jos yra suformuotos, pastatytos ant vakarietiško liberalaus feminizmo pagrindų. Tuo tarpu prezidentūra kalba apie krikščionišką feminizmą ar moterų judėjimą, apskritai nežinia kokį, bet tikrai ne apie tą, kurį remia visos vakarų Europos šalis. Tikrai sudėtinga padėtis reiškiasi mūsų šalyje. Norisi pakalbėti apie proveržį, norisi vilties, tai kokiom priemonėm būtų galima siekti bent panašaus vyrų ir moterų atstovavimo politikoje ir ar jūsų nuomonė yra kitų, yra kalbama apie kvotas kaip vieną variantą, ar yra ir kitų priemonių pasiekti bent jau panašaus atstovavimo. Tai dabar, vat, jeigu prieš keletą metų visada būdavo ta diskusija ir, kaip jūs žinot, liberalai iš principo, jie pasisako prieš kvotas, galvodami, kad visus tą tokią lygiavertį atstovavimą visose srityse gali sureguliuoti turbūt rinką. Iš tikrųjų, taip niekada nebus. Nes pati visuomenė ir mūsų visuomenė ypatingai, jinai vis dar yra patriarchali. Tai jeigu visuomenė patriarchali, tai rinka patriarchali. Tai jinai ir siūlis rinkos produktam, kurie yra labiau palankus vyram. Netgi vaistų bandymai yra atliekami taikant vyrišką genetiką. Tai moteris todėl labai nukenčia, kai iš tikrųjų kuriami vaistai jų specifiškai moteriškom lygom. Tai yra baisybė tokių atvejų ir juos galima minėti ir minėti, kad iš tikrųjų be radikalesnių priemonių lyčių lygybė nebus neįgyvendinta ir nei lygaus atstovavimas bus pasiektas. Tačiau jeigu prieš keletą metų, ką aš noriu pasakyti, jeigu prieš keletą metų mes galėjom kalbėti, kad kažkokiais švelnesniais būdais galima įgyvendinti tą, mes kalbėjom apie lyčių lygybės įgyvendinimą, nes iš tikrųjų veikia instituciniai mechanizmai. Mano tam paminėta komisija buvo mėginama iš tikrųjų 2011 metais, buvo pasirašyta dėl Stambulo konvencijos ratifikavimo. Buvo daug požymių, kurie leido manyti, kad iš tikrųjų mes evoliuciškai galim kalbėti apie lyčių lygybės įgyvendinimą, ne šiandien. Šiandien mes kalbam apie apskritai išsaugojimą pagrindinių principų. Tai dabar
Tai dabar tos kvotos yra iš esmės vienintelė priemonė, kuri dar galėtų mus į kažkokį tai balansą atvesti. Dabar tos kvotos ypatingai reikėtų toj liberalioje aplinkoje priminti, kad kvotos tai nėra įstatymai, tai nėra strategija, tai yra laikinos priemonės. Tik tai bet kokiai srity, bet ypatingai jos gerai veikia politiniam atstovavimui subalansuoti. Tai jos veikia tiek, kiek tu pasieki tą norimą rezultatą. Tik tai tiek. Ir iš tikrųjų mūsų politiniam gyvenime tik tai socialdemokratai yra įvedę tokias neformales kvotas dėl politinių visais lygmenimis, dėl politinio balsavimo ir sąrašų sudarimo. Kvotas yra būtinas. Be, tai jos yra vadinamos ne kvotomis, iš esmės, o laikinosiomis priemonėmis. Jos yra būtinos, be jų jokioje srityje mes nepasieksime, mes liksim su tom trim merim, jeigu ne dar blogiau. Tai, bet tai iš tikrųjų kiekviena visuomenė jas taiko, turėtų taikyti labai kūrybiškai. Tai tos kvotos gali būti taikomas ir, pavyzdžiui, ne tik politiniam gyvenime, bet tarkime universitetų vadovių išrinkimuose, katedrų, bet kokiai srity. Bet tik tos srities dirbantis specialistai gali pasakyti, kas labiausiai galėtų tą balansą, žodžiu, sutvarkyti, tą lyčių balansą. Bet kvotas yra pirmoji priemonė, kuri galėtų mus išvesti iš to mirties taško. Nes, kaip sakiau, 27% nėra kuo didžiuotis. Ačiū Jums labai už pokalbį. Iš tikrųjų buvo labai vertinga ir aš tikiuosi, kad liberalai paklausys Jūsų. Ačiū Jums labai. Ačiū.